Prisimti kentėjimus, tai parodyti.
dar žmogaus subrendimo pasitikrinimas, kiek mes esame dvasiškai subrendę. Nuo požiūrio į gyvenimą neabejotinai priklauso mūsų viso gyvenimo kokybė. Todėl tai turint omenyje, akivaizdžiai matome, kaip nesubrendę pačioje traktuoja patį gyvenimą. Vieniems tas gyvenimas yra tik tai priemonė pažaisti, kitiems patirti kuo daugiau malonumų, dar kitiems nepažabotai praturtėti, pasiekti nerimotą darbą, kokybę ir kentėjimus eliminuoti iš viso gyvenimo, paprasčiausiai visiškai iš gyvenimo išstumti kryžių. Ypač tokias nuostatas žmogui padeda pabūti toli nuo Dievo esančios įvairios asmeninės priemonės ir tuvališkai įvairius reikalavimus. Subrendęs dvasiškai žmogus vertina Kristaus nuopelną. Gėdingas gyvenimo praradimas tik pojūtinių požiūrių reiškia jo ieškojimą šalia pojūtinio pasaulio. Ir atvirkščiai, Jėzus kalba apie gyvenimo praradimą, kurį žmogus naikina sąmoningai, bet gilesnės dvasinės prasmės. Kristaus mokinys, žvelgdamas į gyvenimo tikrovę, turi skaitytis su jame įrašytais taip pat ir kentėjimais. Jėzus mylė atvykėlius, atpirko žmoniją, mylė, bet jis prisikėlė. Kentėjimus reikia priimti kaip Jėzus, kad su tuo atrastume tikrą žmogiškojo gyvenimo prasmę. Šio sekmadienio skaitinyje šventasis Povilas Apaštalas siūlo mums į gyvenimą žvelgti kaip į savitą auką. Čia nekalba apie nusistatymą prieš gyvenimo atmetant visus džiaugsmus ir gyvenimo leistinus malonumus. Jis nori, kad visą gyvenime mes semtumėmės iš Dievo su visais gražiais džiaugsmais, taip pat suprastume gyvenime su savo pralaimėjimais, vargais, ligomis, senate, mirtimi, kad gyventume pastoviai su Kristu. Tuo mes dalyvaujame jo kūnoje aukoje, iškentėtoje ant kryžiaus, o šiandien nekruvinų kūnų atnaujinamuose kiekvienuose šventuose mišiuose. Popiežius Benediktas 16 jau minėtoje enciklikoje štai taip gražiai sako: žmogų
lygiai taip pat drąsus viešas liūdėjimas kiekvieno iš jūsų apie Kristų. Pakeliant kartais ir artimųjų kartais pačių, ir draugų ir pažįstamų, kartais ir pašaipas, ar klaidingas viešosios visuomenės kai kurias nuomonės, atskirų žmonių nuomonės, reikia kartais pakęsti. Todėl mąstymo pabaigoje ir pagalvokime, kaip mes pasitikriname savo krikščionišką brandą.